apie žūklę.lt. Rekomenduojame tai, ką išbandėme patys. Sveiki gyvi, čia laida apie žūklę. Regis žiema jau eina į pabaigą, šalčiai baigėsi, kvepia pavasariu ir laikas leistis į žvejybinę žvalgybą. Dabar trumpai apie tai, ką matysite šį kartą. Šiandien laidoje pasivažinėsime kaip reikiant. Dideli pavasario pradžioje driokstelėję šalčiai išėjo taip pat greit kaip ir pasirodė, tad atėjo pats laikas paieškoti baltos žuvies. Atšilus orams, meškeriotojai vis dažniau ir daugiau sugauna karšiokų, kuojų, žiobrių, tad į paieškas leidomės ir mes. Gali būti, kad labai greitai teks pereiti nuo ledo į atviro vandens žvejybą, bet kol yra ledas, kol jis dar neištirpęs, kol jis dar yra pakankamai saugus, reikia dar išnaudoti to ledo teikiamas galimybės. Na, o kai bunda pavasaris, po žiemos miego, bunda ir karpiautojų pasaulis. Laidoje pasisukiosime po tradicinę parodą Viskas karpių žūklė 2018. Apie artėjantį sezoną kalbėsime su pasaulio karpinės žūklės čempionu Artiomu Kolesnikovu. Papasakosime apie naują bei labai intriguojantį Lietuvos čempionatą. Apie žūklę kviečiame žiūrėti netrukus po reklaminės pertraukos. Universalios palapinės Kubai Storm. Tinka visiems žūklės sezonams, pastatomos per kelias sekundes, transformuojamos jūsų patogumui. Storm palapinė žūkliai internete stparkas.lt. Čia laida apie žūklę. Kai žiema baigėsi, viskas pradeda tirpti, vanduo po ledu šyla, suaktyvėja balta žuvis. Ir taip pats metas yra leisis į kažkokią tai žvejybinę žvalgybą ir paieškoti, kurgi ta balta taiki žuvis juda, kur ją galima sužvejoti. Keletą dienų skiriame žvejybai Nevėžio upėje prie Kauno bei Kauno marių aukštutinėje dalyje. Ką matėme, ką girdėjome ir papasakosime šioje laidoje. Panašu, kad poledinė žūklės sezoną galime vadinti uždarytų. Galbūt spjauti į šulinį dar per anksti, tačiau kasdien tvyranti pliusinė temperatūra ir lietutis netruks padaryti savo darbą. Tai suprasdami, susukome nemažai kilometrų, pakeitėme kelis vandens telkinius ir daugybę ekečių. Jei sąžiningai, kažko labai rimto nesužvejojome, tačiau žvalgyba buvo nebloga bei teikianti daug vilčių netolimai ateičiai. Šalčiai baigėsi, jau kovo mėno, tai be abejo, kad turi ateiti pavasaris, orai turi atšilti, kaip ten bebūtų, bet kovo mėnesį viskas keičiasi ir va čia įvyksta šioks toks lūžis. Gali būti, kad labai greitai teks pereiti nuo ledo į atviro vandens žvejybą, bet kol yra ledas, kol jis dar neištirpęs, kol jis dar yra pakankamai saugus, reikia dar išnaudoti to ledo teikiamas galimybės ir visų pirma norisi išnaudoti upių teikiamas galimybės. Na ir pirma tokia upė, kurią nusprendėme aplankyti, tai Nevėžis prie Kauno. Čia būtent kovo mėnesį jau šylant orams galima sužvejoti tikrai neblogą žuvį, tai yra migruojantį į nerštavietės žiobrį. Turime žinių, kad jau žiobrį kimba šiek tiek, jau pagauna ir kai kas nemažais kiekiais pagauna, žodžiu, ir mes nusprendėme nulėkti pasižiūrėti. Žinoma, norisi sužvejoti tokią žuvį iš paledo, bet tai yra, kaip sakiau, migruojanti žuvis ir ji atplaukė, kažkoks būrys didelis atplaukė, sustojo kažkurioje tai vietoje, pasimaitino, žvejai rado, sužvejojo ir tas būrys gali pasitraukti. Panašiai įvyko ir mums, atvažiavome, žvejų radome tikrai labai daug, na, žuvies ne tiek daug. Vienas kitas žvejas traukė vieną kitą žiobriuką, vieną kitą koją ir mums pavyko sužvejoti, bet to žuvys dar nedidelės, matomai dideli žiobriai dar tik tai ruošiasi migracijai, jie kažkur dar Nemune ir dar labiau čilus orams, jie pajudės aukštyn prieš srovę ir galėsime juos galbūt rimčiau žvejoti, bet čia šiokia tokia dabar buvo žvalgybinė žvejyba, kur tiesiog norėjome pamatyti, kaipgi atrodo tas Nevėžis po ledu ir ką ten galima sužvejoti.
Nevėžis upė nėra didelė, tad kur yra kokia nors duobelė ar ryškesnis pagilėjimas, sužinoti nesunku. Tokiose vietose žvejai ant ledo tupi petys į petį, nes būtent čia, kur gylis apie 3-4 metrus, kylantys žiobriai sustoja ir juos čia gaudo visi, jei žuvims tinka keli, labai svarbūs veiksniai. Kaip jau visada būna, tie veiksniai geri buvo vakar, na, o atvažiavus mums, situacija jau nebuvo tokia gera. Kodėl? Versijos kelios. Žuvys arba pajudėjo ir nuplaukė savo keliais, arba galvas joms susuko į kitą pusę Nevėžio žemupyje pasisukantis srovėje. Čia labai greitai keičiasi žvejybos sąlygos. Yra srovė, bet ateina toks momentas, kuomet hidroelektrinė Kauno staigiai meta vandenį, pakyla vanduo Nemune ir pakyla vanduo čia ir srovė pirmiausiai sustoja Nevėžyje, o po to atsisuka netgi į kitą pusę. Tai, na, šiek tiek galbūt šokiruoja, be abejo, kas žvejojo toje vietoje įpratė prie tokių dalykų, čia ne joks fenomenas, čia natūralu yra viskas, bet žuviai tai yra kaip ženklas stop maitintis. Ji nustoja maitintis ir žiobriai, matomai grįžtantį srovė iš Nemno, juos suglumina ir jie arba visai nekimba, arba kimba labai labai vangiai, o galbūt tiesiog pasitraukia iš tos vietos, kur mes jų tikėjomės sužvejoti. Žodžiu, specifika tokia, kad jeigu srovė nusilpo, tikėtis kibimo gero beveik neįmanoma. Kągi, upė yra upė. Ir jei žiobriukai tai kimba, tai ne, nuotaika praskaidrina vieną kitą kuoją, ar štai nedidelis salačiukas. Kaip bebūtų, žiobris mūsų upėse žuvis migruojanti, tad juos tiesiog reikia užtikti. Ir anot vietos žvejų, jei tai pavyksta, jie griebia beveik viską, ką sugalvoja pasiūlyti meškeriotojas. Nors ir nelabai rezultatyvi, bet žvalgyba Nevėžyje davė peno mintims. Vos tik ledai upėse išplauks, juos žvejoti galėsime plūdinėmis ar dugninėmis meškerėmis ir galbūt bus galima tikėtis stambesnių laimikių. Dar vienas taškas žvejybinis, kurį pavasarėjant visuomet verta aplankyti, tai yra Kauno marios. Žinoma, šį kartą ieškome ne ešerių, šį kartą ieškome balto žuvies vadinamos, tai yra kuojos, plakiai, karšiai. Šis laikas, šis laikotarpis, kuomet pradeda viskas tirpti, kuomet atšyla orai, jau tikrai pavasarėja ir kvepia pavasariu, tinkami karšių žuklį, nes tada jie pradeda labai aktyviai ieškoti maisto ir juos čia yra lengviausia sužvejoti. Ta iliustruoja puikiai žvejų skaičius, jų čia irgi daug. Žinome, kad tikrai sužvejojo karšių vieną kitą ir neblogą karšį, 2-2,5 kg sverintį, bet labai didelio aktyvumo nėra. Vis tik visi žvejai dar vaikšto, ieško, masiškai tikrai dar karšiai nekimba, nors jų tikrai čia daug yra. Visuomet čia jų daug yra, visą žiemą jie čia žiemoja. Galima jį sužvejoti, bet labai labai epizodiškai. Galbūt dėl to, kad tiesiog vanduo labai šaltas, jų metabolizmo sulėtėjęs, jie neskuba maitintis, radę kažkokį tai nedidelį kirminėlį ir dar kažką tai sugriebė ir jiems to užtenka. Žinoma, mažų kasnelių karšiams užtenka tol, kol vanduo nepradeda šilti. Vis tik karšių nerštas netaip ir toli, tad pavasarį pajutę plačiašoniai, kasdien valgyti pradeda vis aktyviau, o mes žvejai galime tuo pasinaudoti, juo žvejodami nuo ledo. Šiandien mums žuklė nėra baisiai sėkminga, sužvejojame keletą pūgžlių, tai vis tik irgi žuvis, jeigu yra pūgžliai, reiškia kažkur tai yra ir karšiai, ir tikrai jie čia yra, nes echolotu mes matome, kad ta žuvis čia kažkur, tai ji yra būrei nemaži kai kuriuose vietose, bet žuvis visa pakilus maždaug metrą, 2-3, kai kur 4 metrus nuo dugno, ji nesileidžia į dugną, dar nenori maitintis. Matomai, kažkur tai yra komforto zona ir žuvis ten plaukia ir tik viena kita nusileidžia į dugną, todėl vienas kitas žvejas dar kažką tai sugeba sužvejoti, pasiseka kažkam tai, bet iš esmės pačio kibimo nėra, bet ši tema tikrai yra labai įdomi, prie šios temos mes tikrai dar stengsime sugrįžti, jei suspėsime, jeigu staigi neatšils orai ir ledas netaps pavojingas, mes tikrai čia atvažiuosime, tuomet pakalbėsime ir apie visas žuklės subtilybės, ir apie įrankius, ir apie masalus, ir apie pravedimo technikas, tikrai čia labai įdomi žuklė, nėra taip paprasta kaip, na, sakykime,
kaip kažkur ežere, vis tik srovėje, reikia prisitaikyti prie esamų žūklės sąlygų, o sąlygos čia dinamiškai keičiasi, todėl ta žūklė tampa kuo toliau to įdomesnė ir kuo labiau supranti tas subtilybės, tuo įdomiau darosi. Bet tas laikotarpis gali būti labai trumpas, nes vis tik ledas nėra labai storas šiose vietose, net kai kur buvę properšos, jis na, 10 cm nestoresnis, jau vanduo ant ledo, sniegas ant ledo ir tai reikia šiek tiek pašildyti saulį ir ta žvejyba, saugi žvejyba ant šio ledo gali trukti na, 2, 3, 4 dienas, todėl daugelis žvejų nenori praleisti šio laikotarpio, jie čia sėdi, kad ir nekimpa, bet žuvies ieško, bando, stengiasi, tai reikia surasti, kur stovi tie žuvies būriai ir galbūt ne šiandien, gal ne rytoj, gal poryt, tiesiog ta žuvį galima bus labai aktyvi ir labai smagiai žvejoti. Na, o kas yra karšis iš po ledo, tai kiekvienas žvejas žino, kad tai galinga žuvis, kad ją pakankamai sunku traukti, tuo labiau srovėje ir tai suteikia tikrai daug gerų žvejiškų emocijų. Be abejo, pagal visus kiaulysčių dėsnius atsitiko tai, apie ką kalbėjome prieš keliolika sekundžių. Vos po kelių dienų nuo mūsų viešnagės, karšiai, plakiai, stambios kojos išsižiojo plačiai ir iš patikimų šaltinių žinome, jog meškeriotojai baltą žuvį gaudė Nemuno srovėje ties Piliuona ar Darsūniškiu, jo sugavo daug ir didelės. Beje, įspėjame, jei pasižiūrėję mūsų laidą sumanysite išbandyti panašią žūklę, neužmirškite sveiko proto. Ledas šiuose ir panašiuose plotuose gali būti ir jau ko gero yra labai pavojingas. Pavasaris paėmė viršų, tad panašu, kad ir mūsų planai čia pažvejoti šį sezoną nuo ledo nukeliami kitiems metams. Kągi, tai štai tokia situacija kol kas po ledu. Na, dabar visus noriu pakviesti į tradicinę kasmetinę parodą Viskas karpių žūkliai 2018, kurią galima būtų sąlyginai pavadinti karpių žūklės sezono starto. Tradicinė paroda Viskas karpių žūklė 2018 šiemet startavo gan trankiai. Septintus metus be pertraukų vykstantys ir naują sezoną pranašaujantys karpininkų atlaidai Akademijos miestelėje vėl užė 2 dienas, parodos organizatoriai sulaukė ypatingų svečių bei nemenko parodos dalyvių susidomėjimo. Joje dalyvavo ko gero visi didžiausi garsiausių prekinių ženklų atstovai, debiutavo svečiai iš Latvijos, nagingi meistrai demonstravo unikalius rankų darbo gaminius. Na, o nuo įrangos, aksesuarų, jaukų ar masalų karpinių žuvų žūklei parodos lankytojams akys turėjo raipti. Paroda Viskas karpių žūklei 2018 šiemet skilo į 2 dalis – žinių ir išpardavimų dienas. Natūralu, žvejai nori ir vieno, ir kito, tad organizatoriai stengiasi padaryti viską, kad kiekvienos stendo naujienos būtų paryškintos prezentacijomis bei gyvomis jų transliacijomis į interneto platybes. Džiugu, jog parodos dalyviai vis drąsiau demonstravo išskirtinius savo akcentus. Neretame stende galėjai rasti akvariumą su tirpstančiu masalu, pasikalbėti su įrankio kūrėju, jaukų receptūrų autoriais, kuriuos vienoje vietoje vargu ar kur nors sutiksi. Jei sąžiningai, to artimo bendravimo netrūko ir anksčiau. Tačiau išradingumo stoka buvo juntama ir pamažu šį deficitą parodos dalyviai bando sumažinti. Sveikintina, jei bandytume prisiminti, kaip atrodė pirmoji paroda, sau drąsiai rašytume kuolą, bet nuo kažko pradėti reikėjo. Į vatą žodžių nevyniodamas sakė parodos organizatorius Lietuvos karpininkų asociacijos prezidentas Tomas Būdas. Savo ruoštų mes galime pridurti, kad ir ką besakytų kritikai, tai vienintelė tokio tipo paroda Lietuvoje, tad džiaugiamės tuo, ką turime. Susidomėjimas kyla ne tik kad tarp žiūrovų, tarp svečių, bet ir pačių prekiautojų, pristatinėtojų.
Ir labai smagu, kad kiekvienas prekybininkas daro savo stendą, savo parodą kuo išradingesnę, tuo pačiu viliodami svečius parodos. Ir žmonių srautas didėja, ir dalyvių skaičius didėja. Prisiminant pirmąsias parodas, atsimenu, kai mes patys bijodavom kalbėti, pristatyti kažką. Mes lietuviai tokie santūrų žmonės esame, reik padrasinti, bet kadangi vis matome, kaip kiti pristato savo prekes, patys iš to mokomės ir patys drąsiau elgiamės. Parodos metu Lietuvos karpininkų asociacija garbės raštu apdovanojo ir geriausio 2017 metų baltyminio kukulio autorių Renaldą Marčiukaitį, kuris šį apdovanojimą pelnė jau ne pirmą kartą. Antrą ir trečią vietas pasidalijo Deepex ir Sisimur gamintojai. Ko gero, įdomiausia žinių dienos dalis parodoje – ypatingo svečio – pasaulio sportinės karpių žūklės čempiono Artiomo Kolesnikovo seminaras apie šiuolaikinę karpių žūklę. Puikiomis oratoriaus savybėmis garsėjantis Rusijos rinktinės treneris šią temą diskutuoti gali ištisas paras be pertraukų, na, o parodoje jis šiaip ne taip tilpo į kelias valandas. Artiomo paskaitos metu parodos salė ištuštėjo, mat visi žvejai susirinko į tribunas pasiklausyti jo sukauptų žinių koncentrato. Šis seminaras jau 12 šiemet. Per dvertėjančias savaitės paskaitą skaitysiu Kazakstane ir Sočyje. Tai yra mano atstovaujamo Kubanės karpininkų klubo švietėjiška veikla. Tad, jei tik turiu galimybę, visuomet važiuoju ten, kur kviečia. Mielai dalinuosi savo patirtimi, nes žmonės, ypač augančią žvejų kartą, reikia šviesti. Vos tik paskambino Tomas Būdas, iškart sutikau. Lietuvos karpių žuklės sportininkai labai stiprų žvejai. Prancūzijoje iš jūsų auksą mes išplėšėm tik per plauką. Tad pagarba ir švietėjiška misija mane ir atvijo pas jūs, pasakojo mums Artiomas. Самый основной смысл, подача, суть всего, что бы я хотел, чтобы понимали люди, и то, что я вижу собственной целью. Esminis mano seminarų tikslas – išmokyti eilinius meškeriotojus ir sportininkus galvoti. Būtina suprasti, kad gera žūklė nepriklauso nuo sėkmės ar romantikos. Karpių gaudimas – tai šachmatai, ir kiekvienas žvejo veiksmas, veiksmų analizė ir išvados tiesiogiai įtakoja jo rezultatą. Svarbu išmokti galvoti, o ne iškalti mintinai kažkokias tiesas. Pavyzdžiui, pasakė Kolesnikovas, gaudyk už 40 metrų ir ten kips. Anaip tol, žmonės reikia išmokyti, kaip galvoti, kokią reikalingą informaciją kaupti, kaip ją apdoroti, o po analizės pritaikyti tą žinias prie vandens. Karpių žūklė – tai gyvas modelis. Be kertinių nuostatų, jokių kitų aksijomų čia nėra. Tai didelė gyva dėlionė ir norint atlikti teisingą ėjimą, tą dėlionę reikia sudėti labai tiksliai. Reikalinga metodika. Noriu žmonėms ją perteikti, o ne pasakyti, štai verk šitą kukulį, mesk ten ir sugausi žuvį. Karpių žūklė reikalas nėra sudėtingas ir karpį sugauti nėra sunku. Tai reikia atsakyti į du klausimus. Kur šiuo metu yra žuvis, atsižvelgiant į metų ar paros laiką, oro sąlygas ir kaip pakišti jai kabliuką po nosimi, arba privilioti žuvį prie jo. Viskas paprasta ir elementaru. Kur yra žuvis ir kaip ją prisišaukti. Bet kaip tai padaryti, apie tai galima rašyti knygas. Kai žvejai pradės tai suvokti, be abejo, karpius gaudyti bus daug paprasčiau. Taip pat tikiuosi, jog mano seminarai teikia ir naudą, auklėjant teisingus žvejus, kurie pagarbiai elgiasi su žuvimi ir ta pagarba keičia jų požiūrį į gamtą. Nu, kad jau pasukome sportinę temą, tradiciškai atėjo laikas pasikalbėti apie artėjantį Lietuvos sportinės karpių žūklės čempionatą. Anot Lietuvos karpininkų asociacijos prezidento, minčių yra daug, o ir pasidžiaugti yra kuo. Čempionatas vyks trijuose skirtinguose vandens telkiniuose, jame dalyvaus dar daugiau komandų nei pernai. 2018 metų čempionatui Lietuvos sportinės karpių žūklės susiregistravo 17 komandų šiai dienai. Matome šiokias tokias permainas komandose, bet esminių pokyčių labai nėra. Yra tik tai labai geras pokytis, tai yra
daug naujų komandų pasirodė. Šiemet pasirinkome 3 vandens telkinius, vėl grįžta į mūsų čempionato tvarkaraštį Ilgio ežeras Druskininkų rajone. Prie tų pačių pasiliekam prie Vabalių ežero antram etape ir trečiam etape bus trečias etapas vyks Kintuose. Irgi tas pats, kur pernai buvo. Naujovė šiemetinė tokia, jinai, tarkim, ne tokia naujovė, jinai buvo kažkada tai, bet mes ją gražiname Ilgio ežerą. Jį pasirinkome dėl to, kad manome, kad Serbijoje pasaulio čempionate ten reikės gaudyti daug Zigrigo sistema. Lietuvoje turim vienintelį unikalų telkinį, kuris tinka Zigrigų gaudyti Ilgio ežeras. Labai puikiai treniruoti. Ir būtent tie žmonės labai gali save pasireikšti, kurie moka Zigų gaudyti ir jie bus tinkami rinktiniai šiemet. Net jei ir surinktume svajonių komandą, tačiau nežinia dėl būsimo pasaulio čempionato Serbijoje neramina jau šiandien ir ne tik mus. Kol kas sunku pasakyti, kokias galimybes turėsime treniruotis Belgrade, kaip atrodys varžybos, kurios panašu vyks pačiame turistinio šurmulio centre. Tas čempionatas planuojamas tokiam ežere 200 hektarų ežeras, tiksliau upė Senvagė, kuriame kažkada buvo labai daug karpių. Serbija pasaulio čempionatą buvo padariusi 2007 metais. Ir prieš patį čempionatą jie labai stipriai žuvino tą savo telkinį, būtent tą patį. Ir gavosi vienas iš geriausių pasaulio čempionatų įvykusių pagal žuvies kiekį. Ir mes labai tikimės, kad šiemet įvyks tas pats, bet ar taip įvyks, nežinome. Ir dabar iš kalbų eina kalbos, eina gandai, kad jie tiek neįžuvins. Jeigu tokio kiekio žuvies nebus, kaip buvo 2007 metais, aš galvoju, kad bus labai sunkus pasaulio čempionatas. Plus dar, kad visą vasarą mes ten negalim treniruotės daryti, nes yra Senvagė Belgrado mieste, aplink ją ištisiniai pliežai, polisinis ežeras, ištisiniai pliežai, kavinės, restoranai ir, reiškia, ten niekada neįmanoma užmes meškerės vasaros metu. Treniruotės, ypatingai mes žinome, turim patirties iš Rusijos rinktinės, iš ukrainiečių rinktinės, iš Kroatijos rinktinės, kurios tikrai pastaraisiais metais labai gerai pasaulio čempionatuose pasirodo. Jie į treniruotės įdeda labai daug jėgų, daug pinigų ir savaitėmis tiesiog būna prie tų vandens telkinių, kad pasirodyt gerai pasaulio čempionate. Tai šitos galimybės šiemet mes turbūt neturėsim nei vieną rinktinę. Aišku, mes turėsim vienas varžybas prieš pasaulio čempionatą, tai mėginsim visi turbūt maksimaliai tas varžybas išnaudoti. Kągi, kai vienas sezonas baigėsi, kitas prasideda. Tokia štai buvo dar viena karpininkų paroda Viskas karpių žūkliai 2018. Laukiame atviro vandens, laukiame čempionato, kurį ir šiemet nušviesime mūsų laidoje. Kągi, tai tiek naujienų šiandien, na, toliau laidoje trofėjinio laimikio konkursas. Lawrence.lt. Echolotai, jų priedai, žemėlapiai ir aptarnavimas. Trofėjinio laimikio konkursą pristato e-parduotuvė žvejui apie žuklę.lt. Trofėjinio laimikio konkursas – tai vieta, kurioje efektinga žuvis gali virsti vertingų prizų. Jei sugavai kažką didelį, siūsk mums laimikio nuotraukas ar vaizdo įrašus elektroniniu paštu apie zuklę@gmail.com. Įrašyk žuvies svorį bei ilgį, papasako, kur ir ką jis tvėrė. Kiekvieną savaitę išrinksime vieną konkurso laimėtoją, kuriam padovanosime vertingus prizus. Kągi, orai atšilo ir nuotraukų skaičius elektroniniame mūsų konkurso pašte byloja, jog žvejai tik to ir laukė. Laimikių sugautų ne tik mūsų, bet ir užsienio vandenyse žymiai padaugėjo, o nemažą jų dalį užėmė nuotraukos nuo Kuršių marių ledo. Taip, stintos bei ešeriai čia sukruto nejuokingai, tad kam pasisekė, kas rado žuvį, tam ir pavyko puikiai pažvejoti, sugauti daug solidžio žuvies. Na ir šiandien pasveikinti norime Liudviką Jasinską, kuris Kuršių mariose maždaug 4 km nuo Ventės Nidos miestelio link sugavo kilogramą 750 gramų svėrusį ešerį. Žvejas kuprių suviliojo populiariausių masalų Kuršmarėse – velnių. Ir daugiau pridurti čia nėra ką. Laimikis puikus, sveikiname Liudviką, o žiūrovus raginame aktyviau dalyvauti konkurse ir primename. Savo laimikių nuotraukas ar vaizdo įrašus siūskite mums e-paštu apie žuklę@gmail.com.
Sveikiname šios savaitės trofėjinio laimikio konkurso nugalėtoją ir šiandien viskas. Susitiksime, kaip visada, lygiai po savaitės. Ate! Apie žuklę.lt. Rekomenduojame tai, ką išbandėme patys.